Europos čempionatui besiruošiantis Lietuvos 20-mečiai iškovojo įspūdingą pergalę draugiškose rungtynėse. Mariaus Linarto auklėtiniai Panevėžyje 101-72 sutriuškino Jungtinių Amerikos valstijų 19-mečius. Lietuviai jau pirmajame kelnyje susikrovė 20 taškų pranašumą – 26-6 ir varė varžovus į neviltį taikliais metimais. Mūsiškiai pirmoje dvikovos pusėje pataikė net 15 dvitaškių iš 20. Nors antroje rungtynių pusėje amerikiečiams dar buvo pavykę kiek sušvelninti atsilikimą. Tačiau mačio pabaigoje metais vyresni lietuviai vėl susikrovė solidžią persvarą. Nugalėtojams Darius Tarvidas pelnė 21 tašką. Antakį dvikovos pabaigoje prasikirtė Saulius Kulvietis surinko 16, o Paulius Dambrauskas pelnė 15. Jav rinktinėje rezultatyviausias buvo Timas Hardaway jaunesnysis, surinkęs 18 taškų. Ne, pasakyčiau, kad silpnokas galbūt pasivokas iš tikrųjų. Nežinau, kokių jie rungtynių tikėjosi, bet kažkaip tai mums nuo pat pradžios pavyko tas, sakykime, savas žaidimas, toksai ramus, akcentavom per tas draugiškas kitas rungtynės, darydavom po 30-25 klaidas, tai kažkaip tai sutarėm su vyrais, kad nedaugiau 15, tai taip kaip sutarėm, tiek ir padarė. Tai va taip pat ir gavosi pakankamai ramiai, tvarkingai, užtikrintai. Tai. Nežinau, ar atrodė stipresni, gal fiziškai tik taip, bet tai nieko nepasako. Pirmus du kėlinius žaidėm tikrai labai gerai, o antrą pusę gal tik tai gerai. Man atrodo, galim dar geriau užtikrinus lošti. Tiesiog, nu, atsipalaidavom gal šiek tiek, bet dar visko neparodėm. Visi labai norėjom įkast amerikonam, kaip Sabonis sakė. Jaunesnysis, tai mes pirmi tai padarėm. Sėkmės jiems. Klaipėdai pirmosios varžybos turėjom 30 klaidų, šiandieną turėjom tik 5 po pusę po 2 kelinių. Manau, kad tikrai mes tobulėjom lyg kiekvieną dieną. Pirmadienį Lietuvos 20-mečiai išbandys jėgą su Argentinos 19-mečiais. Tuo tarpu amerikiečiai antradienį Siemens arenoje varžysis su Jono Valančiūno atstovaujama Lietuvos 19-mečių rinktinė. Vytautas Mikaitis, Jonas Miklovas, Basket News LT.